Valdovų rūmų muziejuje pristatoma monumentali neoromantizmo dailininko Kazimiero Alchimavičiaus drobė Gedimino laidotuvės, skirta Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino laidotuvių procesijai. Kalbant apie patį autorių, tai reikėtų paminėti, jog Kazimieras Alchimavičius buvo romantizmo žmogus, o būtent romantizmo laikotarpiu atgimsta didinga ir šlovinga šalies bei jos istorijos praeitis, bei atgimsta tautos legendos. Būtent iš šių aspektų, iš šių dalykų Kazimieras Alchimavičius ir sėmėsi įkvėpimo savo kūryboje. Kazimiero Alchimavičiaus paveiksle vaizduojama Gedimino laidotuvų procesija prasideda žygiuojančiais muzikantais, kuriuos galima matyti paveikslo kairėje pusėje. Muzikantus seka raudančios moterys, o pats pagrindinis paveikslo siužetas vyksta dešiniau. Jo centre vaizduojamas miręs didysis Lietuvos kunigaikštis Gediminas, turbūt nešamas ant neštuvų arba ant lentų. Kunigaikščio dešinėje stovi jo sūnus Kęstutis, o kairėje vėliava su Gediminaičių stulpais nešantis Algirdas. Gedimino priekyje stovi žynys Lizdeika ir šio žynio artumas didžiajam kunigaikščiui rodo, jog Lietuva dar nėra pagoniška valstybė. Nors didysis kunigaikštis Gediminas keletą kartų bandė krikštytis, tačiau Lietuva krikščioniška valstybė tapo tik valdant jo anūkams, Jogailai ir Vytautui. Iki šių dienų nėra tiksliai žinoma, kaip mirė Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas, tačiau beveik iki 20 amžiaus pabaigos vyravo versija, jo kunigaikštis mirė Veliuonos apylinkėse, greičiausiai puolant Vokiečių ordino Bajerburgo pilį. Tai gerai rodo ir paveikslė vedami Vokiečių ordino belaisviai. Apie Gedimino palaidomo vietą taip pat neturime žinių ir paties Gedimino ir palaidomo vieta ir mirtis buvo apgaubta paslapčių, tačiau yra keletas palaidomų versijų. Viena, tik turbūt labiausiai tikėtina yra ta, jog didysis Lietuvos kunigaikštis buvo sudegintas eglių ar pušų rastų narve. Sudeginti taip pat buvo ir Gedimino sūnus Kęstutis bei Algirdas, todėl manoma, jog galėjo būti sudegintas ir pats Gediminas. Kas įdomu, jog pagal 14 amžiaus prancūzų kronikininko Filipo de Miziero pasakojimą, miręs didysis kunigaikštis galėjo būti sudegintas su kokiu nors draugu ar priešininku. Tai puikiai rodytų ir šalia didžio kunigaikščio Gedimino vaizduomas Vokiečių ordino belaisvis. Kita Gedimino palaidomų versija ypač išpopuliarėjo 19 amžiuje bei istoriko Teodoro Narbuto aplinkoje. Jo teigimu, didysis Lietuvos kunigaikštis Gediminas buvo palaidotas šiandieninio Kalnų parko teritorijoje Gedimino kapo kalne. Tai puikiai rodo ir simbolinis kalno pavadinimas. Tai, kad grįžtama iš Veliuonos į Vilnių, rodo ir paveikslo kairėje pusėje vaizduojama Trakų pilis, kuri Gedimino valdymo laikotarpiu šioje vietoje greičiausiai dar nestovėjo, kadangi su Gedimino laikotarpiu siejama pilis buvusi senuosiuose Trakuose, šiandieninių Trakų rajone. Tai, kad didysis Lietuvos kunigaikštis galėjo būti sudegintas, turbūt rodytų ir vienos iš raudančių moterų rankose laikoma urna. Miręs Lietuvos didysis kunigaikštis Gediminas, nešamas ant neštuvų ar ant lentų, yra aprengtas reprezentacinėmis to meto vakarų Europos spalvomis, taip pat vilki šermonėlio kailių pelerina. Manoma, kad šios spalvos ypač romantizmo laikotarpiu galėjo būti siejamos ir su lietuviškumu bei simbolizuoti trispalvę. Paveikslo autorius Kazimieras Alchimavičius gimė buvusios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėse, dabartinės Baltarusijos teritorijoje, gimė bajorų šeimoje, manoma, jog mokėsi gimnazijoje Vilniuje, tikriausiai mokėsi tapybos pas žymų tuo metu Lietuvos dailininką Kanutą Rusecką. Buvo patriotiškas, dalyvavo 1863-64 metų sukilime, bei buvo represuotas. Tai yra Rusijos, carinės Rusijos valdžios buvo ištremtas į Sibirą.
Po beveik 6 tremties metų Kazimieras Alchimavičius išvyko į Varšuvą. Čia mokėsi itin garsaus dailininko Vojceko Gersono aplinkoje. Ir manoma, jog būtent Vojcekas Gersonas įkvėpė Alchimavičių tapyti su Lietuva bei su tėvynė susijusius siužetus. Valdovų rūmų muziejaus lankytojai Kazimiero Alchimavičiaus drobė Gedimino laidotuvės gali išvysti muziejuje iki kitų metų sausio 14 dienos. Greta paveikslo jie taip pat išvys ir didžiojo kunigaikščio Gedimino anūkų, Jogailos ir Vytauto portretų kopijas.